Sveikas, Audriu. Sveikas, Algis, sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad remiat. Audrius dabar papasakos, kaip jis Ramštainų koncerte sirgo už Latviją, kuri laimėjo bronzą ir prievartavo merginas. Tu žinai, Algi, man vat dėl paskutinio dalyko nebūtų gėda. Okay. O aš suprantu, kad ten Ramštainai, tai čia kažkoks, žinai, maždaug dešimtmečio įvykis, panašiai. Kai kuriems, taip. Bet aš kažkaip tai, nu kaip, aš žinau tą dugas tenai, žinai, bet aš kažkaip ramėjau. Tai tiesa, tai ir baigim. Dabar pereikim prie rimtų dalykų. Jo. O rimtų dalykai kokie, supranti? Iš esmės dabar mes, jeigu kalbame apie Ukrainos fronto reikalus, dabar atsirado tai, kas vadinasi operatyvinė pauza. Mhm. Rusai pasiekė savo, aš sakyčiau, ko ne strateginį tikslą, žinai, nors tai, aš turiu galvai Bachmuto paėmimą. Mhm. Nors realiai Bachmutas absoliučiai ko strateginės reikšmės neturi, bet jiem tai buvo, nu, kažkas tai tokio. Taip. Jiem reikėjo, na, minimalios pergalės po pusės, ne pusės metų, daugiau negu pusės metų, turbūt kokių 8 mėnesių ištisinių pralaimėjimų. Čia didesnė pergalė jiems, nu, panašiai į Lisičianską ir... O taip, tik tai turint galvoje, kad vis tai Lisičianskas, tai buvo, nu, bent jau miestas taip, didelis. Ir jie ten užėmė, na, jie užėmė ten tikrai didelį teritorijos gabalą, žinai. Taip. Čia jie užėmė, žinai, nu, žemėlapyje net pamatuoti yra sunku, jeigu per visą Ukrainos mastelį jį mišinai. Mm. Bet jiem tai buvo, žinai, nu, kažkas... Jie užėmė Birštuną, nu, tai didesnė, okei. Okay. Ne, nu, čia, aš nežinau, čia būtų Panevežės. Kokie Alytus, Prienai, supranti, vat, ne, Prienai mažesni, žinai, Aha. nu, Alytus mažai. Ja. O, tik reikia suprasti, žinai, kad kai mes kalbame Alytus, tai mūsų supratimų kaip ir didelis yra, bet nepamirškim, kad Kijevas, tai Kijeve gyveno daugiau žmonių negu Lietuvoje. Kijevas yra apie 3 milijonus. Nu, tai vat būtent, nu, tai va... Tai čia, žinai, nu, tai reikės... Seniai nustebau sužinojęs, kad Stokholme panašiai gyvena. Ta prasai, nelabai daug, 2-3 kažkas irgi. 2, man atrodo. Nu, čia... Na, okay, okay. Jo. Esmė ta, kad na, jie pagaliau turi kažkur tai pasididžiuoti, žinai. Jie bandė iš to padaryti grandiozinę viešųjų ryšių pergalę, nes, nu, kitokos ten tu negali padaryti iš to, kas ten įvyko. Ja. Ir čia ukrainiečiai labai keuliškai spėjo, jie tiesiog nespėjo, bet mes jau žinome, žinai, dėka tų visų lygsų, kurie buvo padaryti, kad ukrainiečiai tai jau seniai buvo suplanavę. Atiduot tokiu būdu, ne? Ne. Kad jie buvo suplanavę, žinai, padaryti reidus į Rusijos teritoriją, užimant Rusijos teritorijos gabalus. Okay. Vat, ten, kur tas Bachūras tekino informaciją į tą reditą, kur ten jisai buvo. Mhm. Tai tarp jų buvo tas dalykas, kad Amerikos sąjungininkai išreiškė nepritarimą, žinai, ukrainiečių kėslams supranti daryti reidus Rusijos teritoriją, užiminėti, žinai, miestus. Žaisti Kristų pradėlą. Jo, nu, čia supranti, Kijevas parodė, kad pirmas dalykas, na, jie ne visada susižvelgia tai, ką jiems rekomenduoja arba nerekomenduoja amerikiečiai. Mhm. Antras dalykas, kad nugaliausiai ta informacija teisinga, supranti, tai o, jie padarė tą reidą, kuriame buvo, aš manau, du tikslai. Tai pirmiausia, aišku, propagandinis. Vis tik tai įsiveržimas, gilus įsiveržimas į Rusijos teritoriją. Įsiveržė, nu, atrinkti ten tie rusai, kurie tarnauja Ukrainos pajėgose, tai kas vėlgi, žinai, ten, oj, čia maždaug rusai kūrė savo respubliką, na, aišku, visi supranta, kad tai trolingas, arba tai geras trolingas, tai kokybiškas toksai, žinai. Gali būti geresnis, kai jie sako, kad galėjo tankų nusipirkti vietinėm vojantorijom. Nu, tai, nu, sako, tai čia vat, toksai geras, nekokybiškas trolingas, kuris labai gerai veikia į tą Rusijos visuomenės dalį, kuri domisi karu Donbase. Tai yra tų visus to, žinai, savanorius, rėmėjus tenai ir visus kitus, kurie staiga gauna, žinai, tą patį, kad kaip jie patys tyčiojasi iš ukrainiečių 8 metus, žinai, ja. Dabar staiga jie patys gauna tą patį atgal, žinai. Ja. Biškutė, kai sakoma, šablonas pradeda braškėti, žinai, kad mes čia tuos bukus hoholus supranti iš 404, kaip jie vadina, žinai, nes kruidagi neegzistuojant yra. Žinai, kaip internete yra, kad kažkur tai eini nesam adres, ar tau išmeta 404. Taip. Tai jeigu Ukraina vadina 404. Tokio nemačiau, bet kažkas matyti. Rusiškuose visuose, žinai, forumuose yra 404, žinai, yra Ukraina. Mm. Va, ir staiga, žinai, 404, supranti, padaro jiem tą patį, ką jie darė, supranti, su Ukraina prieš 8 metus, ar 9 jau dabar išeina. 9 eina, jo. 9 metai eina. Ir čia, biškiai, žinai, nu pradeda rauti stogus. Jeigu jie visi gauna tą informaciją, kurią mes turime. Ne, sekundėlė, žiūrėk. Visi tie, kurie realiai domisi karų Ukrainoje,
tame tarpe Rusijoje. Jie visi sėdi Telegramų kanalus. Jie ima informaciją iš Telegramų. Ten apie televiziją kalbos jau seniai nebėra. Tai dydis, kuris yra subalansuotas tai, sakyčiau, galvijuomeniai. Ir galvijuomenė, supranti, duomisi, supranti, ten visokiai, žinai, šokiais, pokiais, dar kitais dalykais. Ir, tarkim, visos tos mūsų mylimos Solovjovo ir ten kitų ten skabėjų laidos, jos nepatenka net į šimtuką. Tarp tų, kurios žiūrimos. Didžioji Rusijos visuomenės masė, supranti, ant karo yra padėjusi paįstrižai. O tie, kurie domisi, tie seka iš Telegramo kanalo, ir Telegramo kanalai visą šį dalyką retransliuoja 100%. Ta prasme, ir visus šaudimus, ir gaudimus, ir jie netgi žiūri, ir ką ukrainiečiai postina. Yra šitas dalykas. Ir šitai publikai čia, aišku, yra geras smūgis. O tai likusiai Rusijos visuomenės daliai, žinai, kurie apie viską, apie įvykius sužino per televizorių, vis tiek tai irgi yra opa. Chacholai, blemba, jie į Belgorodą. Blemba, žinai. Tai irgi yra šokas tam tikras. Taip pat propagandinis smūgis gavosi kapitalinis, iš tikrųjų apie tą Bachmutą, tai niekas ir girdėti nenori, žinai. Tuo labiau, kad parodyti į žemėlą apie